Labą rytą, sveikiname su virtu sekmadieniu, pavasaris jau. Taigi, Irenas Gildutytės Navikinės eilės, muzikas Stasio Liupkevičius, turbūt pirmą eilutę pavadinkim, mums vėl moja sparnais. Taigi, dabar pagal naują laiką apie 5:10, vakar buvo apie 5:09, būtų taip. Pabandom, mums vėl moja sparnais. Dabar kovo 25 diena, 9:57, kaip variantų neskaičiuosim. Mums vėl moja sparnais, jie sugrįžtančios gervės, ryto rasos vėl lygiasi plauka. Ryto rasos vėl lygiasi plauka, jie sugrįžtančios gervės, mums vėl moja sparnais. Vėl iškėja dangus, saulės spindulių žarsto, grūžis šis širdies stygas užgal. Saulės spindulius žarsto, grūžis šis širdies stygas užgauna, grūžis šis širdies stygas užgauna. Viską nupalauda, o
Jau sugrįžtančios gerai.